Stepanas su... O, čia LaMelo metimas iš trijų taškų zonos. Krepšio žalgiriečiai prameta. LaMelo iki galo. Mepšininkas, kuris žaidė trejose. Bet safe LKL pirminybių rungtynėse kol kas šiame sezone po 15 vidutiniškai, po 11, atsiprašau, vidutiniškai minučių 6 taškai. Nubaudos metimo linijos 87,5%, 7 iš 8 iki šio mačo. Atrodo prieniškiai. O, čia LaMelo atima kamuolį iš Vasilija Mykolo. Turėjo būti. Taip, geros pozicijos nebuvo siemęs, o čia Ballų derinys. Vienas pataiko, kitas asistuoja. Tos aikštelės ar jos prieigose. Na, čia... Vesni Vytauto pusėje dėl to, kad aikštės šeimininkai prarado tik tai du kamuolius. Dar... Paulius Jankūnas. O čia avantiūriškas. Žalgiriečio tritaškis šiame mače. LiAngelo. Mes sezone daro LaMelo Ball, žaidžiantis po 11,5 minutės, renkantis po 6 taškus. Jo trimis metais vyresnis brolis žaidžia po 15 minučių, baudas meta prastai, vos 42% taiklumu. Savo jėgomis jis tikrai turi. Be jis meta labai daug būdų. Visiškai. Lyrinis nukrypimas į kitas kovas, o mes grįžtame į krepšinio aikštelę, kurioje LaMelo Ballas prameta pirmąjį baudos metimą. O jo brolis kol kas yra rezultatyviausias šiose rungtynėse, pelė netrukus. Tas vidurkis bus pasiektas. LiAngelo, na va, aš tinga. LiAngelo, taikliai. Stepanas ir Jankūnas, žalgiriečiai, aišku, ir minutės. Ir pagal neoficialią statistiką matau, kad 7 iš 19. 19. Taip, iš 19 Žalgiris metė tik 9 tolimus metimus ir šiandien, tarp kitko, žalgiriečiai neatrodo taip užtikrinti, kaip tarkim. Vyčinis varžovų į veidą. Taigi, rezimuojant pirmosius du kėlinius, be... Ir prie tritaškio linijos nėra laisvų žaidėjų, štai ir dabar, va, mes matėme metimą tiesiog per... Žinok, pasiginčičiau, iš tikrųjų. Galbūt. Keičiasi žalgiriečiai ginamaisis, visi gali keistis, visi tą ir daro, bet vis tiek. Svarbiausia rezultatas, ne? Ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... Jis bandys kovot su Kavaliausku. LaMelo siautėjo toliau, trečias tritaškis iš eilės. 3 iš 3. Mačo pradžioje trumpai būdavę su kamuoliu, rinko lengvus taškus. Ir toliau, ir toliau. Visi kiti žaidžia savo žaidimą. Ir vėl lengvas numetimas prie trijų taškų zonos ir niekas nedengia. Tritaškis, jie tiesiog sukrito. Ir LaMelo nesugaudo. Nepadės sukurti sensacijos. Man vis tiek intriga yra tokia. Visi žino, kad dabar atskridai, kad žalgiriečiai kartu nuo karto būtent atakuoja iš tolimų distancijų. O čia irgi viską, tu prieniškiai ir žaidėjai ties perimetru laisvi. LaMelo! Udrichas pavyzdingai dirba kojomis gynyboje. LiAngelo.